Sveiki iš Klaipėdos Švyturio arenos BetSafe LKL reguliarusis sezonas artėja prie pabaigos. Šiandien Klaipėdos Neptūnas susitinka su Šiauliais. Direktoriaus pozicija užima Tomas Mačiulis. Klaipėdoje 94-88. O čia 3 taškai, Žygimantas Janavičius. Persinės. Tos kamuolys ir du taškai bei pražanga. Arminas Urbutis pasižymė. Tam pasirengęs padėti Fridriksonui. Slavinskas iš toli. O aikštėje pasirodžiusių žaidėjų. Rukauskis iš krašto. 3 taškai. Antrąjį tolimą krystą, jau trečioji jų klaida. O, iš viršaus Norbertas Giga. Neptūno lyderis pagalvojo. Na, galbūt ne taip įspūdingai, bet du taškai išvystydina savo pranašumą iki 5 taškų. Žaidimas 2-2 ir čia ne tik du taškai, bet dar ir pražanga. Papildoma giesmė reikalinga, norint prišaukti 3 taškus. O, užmestas kamuolys Gigai. Desatakai, Varnas žaidžia pats iš toli, krisdamas taškai bus įskaityti. Laukiame to 4-43. Atiduotas kamuolys Janavičiui, šis iki galo Berzinis. Na, žmogus. Laidos Šiauliai. Lukauskis. Norbertas Giga liko prie jo. Pas Lukauskis iš toli 3 taškai. Pagino bandyta, papildomas perdojimas ir vėl suklysta šeimininkai. Iš viršaus. Gražu žiūrėti, Andy Vamlytas. Laidos Giga taip pat yra surinkęs 8. Benui Griciūnui. Kanavičius. Norbertas Giga, trečiąjį savo dėjimą šiandien atlie. Vamlytas, iš karto 3 taškai. Gaidamavičius nieko nelaukdamas. Berdinis, 3 taškai ir Šiauliai priekyje. Dabar tą įprastą vidurkį jau siekė Berdinis, dar perimtas kamuolys iš viršaus Martynas Varnas. Vamlytas. Žaidžia pats Benas Griciūnas, taisto. Netiks. 8 taškus per jį jau spėjo surinkti, Gailius baudos aikštelėje, apgautas ir pašokdintas varžovas. Varnas iš toli, pražangos čia nebuvo, paskutinė sekundė iš kitos aikštės. Kamuolį Janavičius, Norbertas Giga, 3 taškai, kokios svarbos. Tiek atsistumė Davidas Gailius Mindaugą Lukauskį, kamuolys krinta į krepšį. Kunde Furmanavičius. Vėlygų. Jis jau prasižengė 5 kartus. Išvestas. 2 taškai ir pražanga. Visas žaidimas sukasi. Dėl Vara Fridriksono jo perdavimas Lukauskiui. 2 tolimus metimus iš eilės. Kaldikas. 2 žmonės prie savęs pritraukė, visiškai laisvas Jogėla, 3 taškai šimtas. Reičia ir rekomenduotina 3 taškio metimo, sugeba tą padaryti Elvaras Fridriksonas, 3 taškai. Nepataikė Deividas Gailius ir viskas, Neptūnas laimi šias rungtynes po 2 pratesimų. 107-106, kokia kova šiandien.